teisėjų taryba neskuba patarti prezidentui Gitanai Nausėdai dėl trijų korupcijai įtariamų teisėjų atleidimo. Svarstymas atidėtas savaitei. Prezidentas prašė išvados dėl korupcijai įtariamų aukščiausiojo teismo teisėjo Egidijaus Laužiko bei apeliacinio teismo teisėjų Vladimiro Bavėjano ir Konstantino Gurino. Tačiau teisėjų taryba nutarė išklausyti įtariamųjų pasiaiškinimo. Jeigu taryba patars šiuos tris teisėjus atleisti, prezidentas šį klausimą teiks Seimui. Tuo pačiu metu parlamente keturiems teisėjams inicijuojama apkalta. Iš viso korupcijos byloje minimi 7 teisėjai ir 6 advokatai. Įtariama, kad už palankius teisėjų sprendimus sutartų kyšių suma siekia 400 tūkstančių eurų. Tarybos posėdį padaryta pertrauka iki sekančio penktadienio. Dėl procedūrinių dalykų, nes iš tikrųjų tuose posėdžiuose turi dalyvauti tie žmonės, kurių klausimas sprendžiamas, tai gavę esam dviejų teisėjų prašymus, kad jie nori dalyvauti, jie nori susipažinti su teikiamą medžiagą ir tokią teisę turi ir taryba turi užtikrinti, be jokios abejonės tą teisę. Kitas dalykas ir dėl tos medžiagos mes jos ant savo darbo stalo negavom. Gavom generalinio prokuroro patikinimą, kad mes turim teisę susipažinti su ja ir tai galima vykdyti darbinę tvarką, tam reikia laiko. Ta sprendimą pranešiu prezidentui ir tada bus matyt, kokia jo pozicija. O bendrai prezidentas labai principingai spręs ir sprendžia tiek teisėjų priėmimo, tiek atleidimo iš pareigų klausimus ir tie teisėjai, kurie yra kuomet yra pagrindo manyti, kad elgesi nederamai su garbingu teisėjo vardu nesiderina jų elgesys, tai prezidentas inicijuos tokių teisėjų atleidimą.